visiems. Labai džiugu, kad jūsų šitiek daug susirinko. Ačiū Mindaugui, kad pradėjo. Sveikinam visus jau su 10-uoju Kauno fotomeno festivaliu. Ir prieš 2 metus Nacionalinis Čiurlionio dailės muziejus šventė savo 90 metų jubiliejų. Ta proga buvo išleista knyga apie muziejaus istoriją. Kadangi Kauno fotomeno festivaliui yra dar tik 10 arba bus dar tik 10 rudenį, tai norėčiau palinkėti tapti ne tik paaugliais, bet ir mūsų amžiaus kolegom. Ačiū visiems, ačiū svečiams. O jei namie ekspoziciją nepamirškit paskambinti durų skambutį, čia pastatytų durų. Tai yra ne šiaip durys, bet fotografuojančios durys ir jose jūs savai semšinsit, o kai rutininėm dienom vyks ekspozicija, ta prasme, pavyzdžiui, kitą savaitę, ekspozicijos dalimi bus mūsų visų autoportretai skambučio spaudimu nusifotografuoti. Čia ne... We'll be right back.